Labas dienos, sveiki visi. Šiandien geras oras. Kaip reta, saulė plieskia. Šiandien už operatorių truputį pabūs Karolis. Bum! Kadangi oras geras, šviežia saulė, kas būna labai retai, tai pagalvojom, reikia gal išlysti į kiemą ir pasigaudyti tų gerų kadrų, kas būna pastarosiomis dienomis džiauriai sunku, nes tai lie, tai vėjas, tai debesis, žodžiu, ne kažką orelis. Jeigu taip skrisim pro medžius, žinai. Nori pro medžius skrist? Tu skrist, aš neskrisiu, aš tai žinau. Na šiaip galima, bet reikia pasižiūrėti, kad į šakas nepataikyti. Čia va, gal tai. Tai žodžiu, pabandysim virš Kalniečių parko paskraidyti. O gal truputį toliau patestuoti galimybių ribas, kaip dronas skrenda virš daugiabučių, nes kur yra daugiabučiai, kur yra pastatai, tai yra tiesiog ne ta blokada ryšio tarp pulto ir drono. Todėl virš daugiabučių miestuose būna sudėtinga toli nuskristi su dronu. Pažiūrėsim, ką šiandien pavyks išspausti. Geras, geras vaizdelis. Taip. Oro baterijų įsinėjau. Kiek laiko jisai baterijai? Apie 17 minučių skrydžio. Tai? Skrydžio. Jo. Čia dar normaliai šiaip. Nei mažai, nei daug, sakyčiau. Koks šiandien tikslas? Gal nuskris toli. Kiek gali nuskris virš daugiabučių. Į kurią pusę važiuosim? Nežinau, link kur nori, link savanorių, ar link... Ką gal? Link Kleboniškio. Link savanorių gal įdomiau. Būdavo kelioniai. Išsitraukė, žinai, droną iš dėklo. Visas aprasojas nuo drėgmės. Nuvalai ir toliau skrendi. Ready? Reik sukalibruoti. Tamsoka, plemba. Nesimato? Saulė užlindo už debesų. Na, jau turim 500 metrų ir turim 150 metrų altitudę. Neblogai. Bet matomumas nelabai. Jo, lemačiuk, maniau saulė bus, tai uždėjau ND8. Tai ND8, kai būna toks vidutinė šviesa, bet dabar jau saulė palindo už debesų, tai negerai padarėjau. Bet va daug matosi, principė visas Kaunas. Pala, grįžtam. Nusimsiu filtrą. Ir kas pasikeis? Tai bus šviesų. Šitas filtras tam, kad tu užsi... Dėl saulės, ne? Jo. Nuėmėm filtrą, kelsim iš naujo. Manau, buvo neblogai. Ne, antim vienodai. Kiek laiko oimai naudoja šitą daiktą? Droną nusipirkau prieš Balį kelionę, tai čia buvo 2018 metų gegužės. Tai toks jauties įvaldės, ne? Aš dabar pasiskaičiavau, ta prasme, ant apso galima pasižiūrėti, kiek esi nuskridęs su dronu. Ir... Kiek nori? Ir kiek valandų esi skraidęs. Tai aš praskraidęs 17 valandų, o nuskraidęs 200 km. Per du metus? Nu, per pusantrų. Pusantrų. Jie, judam link Kleboniškio miško. Gal bus truputį mažiau trukdžių.
Nes visgi virš miesto, virš daugiabučių važiuojant, nevažiuojant skrendant, tai jau 500 metrų ir prasideda streikavimai. Ir dar yra ta teorija, kad kuo toliau skrendi, kaip distancija, turi tuo pačiu aukščiau kilti pati su pačiu dronu. Nes tada tas kampas yra tinkamesnis, kad nedingtų ryšys. Žodžiu, va, bent virš Kalniečių riba yra apie 600 metrų su mano dronu bent jau. Dabar Karolis paskraidys su droneliu. Bėda ta, kad daugelis, kurie skraido su dronu, dažniausiai užsimiršta žiūrėti į patį droną, o žiūri tik į telefono ekraną, į patį vaizdą. Ir tada pasipila klaidos, tada atsitrenkia į šakas, tada atsitrenkia į akmenis, į uolas, nes tas realus vaizdas, kaip tu matai droną patį skrendantį ir kaip tu matai telefone, nu jisai truputį skiriasi. Tai jau visą laiką sakau, nepamirškit stebėti pačio drono. Šinais dronas, tai žodžiu, visą laiką reikia sekti, kur jisai yra, nes pilna YouTube visokiausių tų nutikimų, kaip žmonės tiesiog per savo klaidą vien dėl to, kad žiūri per daug į telefoną, nuskandina, sudaužo tos dronus. Ir vienas iš blogiausių patarimų, ką žmonės daro, tai nusipirkdami droną iš karto jį ištestuoja namuose, vidaus patalpoje. Tai čia turbūt yra top dalykas, kurio nereikėtų daryti. Nu, aš esu tą daręs, bet tik tais jau po daug praskraidimų ir žinau, nu, tas visas drono funkcijas, kiek jisai pats pakyla nuo žemės, nu, jau tikrai kaip nulupta, žinau, bet kiti, kurie visiškai nemoka valdyti, ten pakelia viduj, ten protestuoja. Žinoma, gal pasiseks ir viskas bus okei, bet labai dažnai žmonės taip pat sudaužo būtent vidaus patalpose, ten pradeda daužyti su to dronu, nesuvaldo, sumaišo pirštus, kuri kryptis, kurie pusė skrenda ir tada jau puf, viskas. Kaip sekas? Skrendu prie šešilkių. Ai, nu gerai. Ta lėtai kairė, lėtai. Dar lėčiau, mažiau suk. Jis jau viskas trukinėja. Nu duok parskrisiu. Profą dadam į rankas. Nes aš pasidaręs, kad jisai nuo 25% pradeda pipsėti. Ir po to jis gal nuo 20% pats automatiškai grįžta. Tai jau iki 25. Bet tai galima sumažinti, ne? Jo, galima. Bet vis tiek geriau pasilikti tą rezervą. Nes tas garsas, kai va išgirdėjau šitą pipsėjimą, tai jau duoda per širdį. O ypač, kai šitą garsą išgirsti, kai dar dronas yra kokia 400 metrų nuo tavęs. Nu, nori sporto. Davai. Normaliai. Daug neišvystė. Tik tais aš čia spėjau per ežeriuką, per tvenkinį, kem 5 km per valandą. Jo. Atsiradai. Jiem biškį reikėjo daugiau laiko, žinai. Tai dar būčiau pasikridęs kokias 50 sekundžių, tai būtų 60 km. Čia maksa, ne? Jo, aš su juo turbūt rekordas yra kažkas apie 61 km per valandą. Čia nebūgi? Aišku, dar priklauso ar pavėjų įskrindė, ar prieš vėją. Bet šiaip realiai kiti naudoja sport režimą vien dėl to, kad tu greitai nuskristum į vietą, nufotkini kadrą ir tada greit parskrendi, jo. Bet tai būna galingesnių, ne? Šitą? Nu jo, tu pavyzdžiui. Nu, aš žinau, kad ten, pavyzdžiui, tas Pro 2 ar ten tie kiti, jau tie naujesni modeliai, kur jau praeitų metų. Nu, tai gal ten iki 70 km. Bet čia jau lubos, ne? Ką? Nu, jau maksimum. Jau čia lubos. Bet šiaip, nu, labai mažai kas filmuoja su to sport režimu. Nes matai, su sport režimu, tu ką, kai skrendi tiesiai labai, net neišeina, kad pats gimbalas, pati kamera tiesi būtų. Pats dronas būna pasviręs, jo. Tai tas pats matymo laukas būna mažesnis. Na, ir žinoma, su sportu labai greitai baterija įsikrauna. Nu, realiai dvigubai. Tai jeigu su paprasta funkcija taip lietai skrisdamas, suskraidytum kokias 16 minučių. Tai tos 10-8. Kokias 8. Tai tu realiai turi, nu, 4 minutės nuskristi ir 4 praskristi. Neturi apgalvoti jau kur. Jo. Žinau, kad jūs laukiat, kada padarysiu testavimą savo drono su DJI Mavic Mini, tuo pačiu naujausiu modeliu, kuris
kol kas laikomas rinkoje mažiausiu. Ir tuo pačiu su ryčio DJI Mavic Pro 2, bet vis neužtaikau galimybių šių pasiskolintos dronus arba juos kartu pasikviesti arba paskraidyti kažkur, gal už Kauno, gal prie Kauno Marių, bet pabandysiu aš su jais sukontaktuoti, nes visgi nesinori taip jiems skolintis drono. Čia tas dalykas, kur žmonės nelabai skolinos, o dažniausiai patys skraido. Tai reikėtų visiems kartu susirinkti kažkurį savaitgalį arba šiaip kokią dieną, kad laisvesni ir pabandyti protestuoti su, tarkim, vienu telefonu, nes tada būtų vienodos sąlygos. Telefono parametrai tie patys visiems trims dronams, kas yra taip pat labai svarbu, nes aš atsimenu, aš kai nusipirkau droną, aš tada pirmą kartą ir nusipirkau iš mano telefoną, tai pas buvo LG kažkoksai už 90 eurų, nu ką galvau, čia daug investuoti į tą telefoną, man reikia tik tais droną skraidinti ir viskas, daugiau man nereiktų telefono. Ir aš labai greit supratau, kad tas LG už 90 eurų, tai nu skirtas tik tais atsakyti Gmailą, nes drono appsas pats iš savęs yra 1.5 GB, jei neklystu. Nu ir tikrai labai daug resursų siurbia pačio telefono, RAM ir panašiai. Tai va dėl to, va to jau Apple man žymiai labiau pasiteisino. Nes šiaip ir kiek teko domėtis, kiek teko šnekėti su dronų pardavėjais, kad visgi nu, DJI labiau daro tą sąsają, labiau tinkamesnė su Apple produktais. Nu, obolys. Bet tas labai tiksliai ir pasiteisino, nes pavyzdžiui, kai su LG skraidydavau, tai vos ten keli šimtai metrų, visas appsas stringa, vaizdas trukinėja, tada iš karto kyla rizika, kad tu gali nesuvaldyti dronų ir kažkur netyčia kalti jį. Tai nu gaila buvo, kad pirkau patį pigiausią variantą tą telefoną, bet apie tai kažkaip net negalvojau.